Aš pasiemu skėtį, čia bus mano gynyba. O, ten kažkas iš galo, ten kažkas dar buvo. Mes ir vėl vilkolakiai. Šį kartą šveplesni tokie. Ir mes gavome directionus iš labas, kas mūsų laukia šiandien. Aili mums rašo. Labas naktis tamsiuose šikšnosparnių labirintuose. Ir mus paleido taksistas vėl visišką tam. Tiesiog nieko nematom, einam to keliu, aplink miškas. Tai mūsų bunkeris, radai žibintuvėlį. Gerai. Sakė, čia bus pastutai atsargiai. Nuo ar namo. Pašviesti. O dieve, gerai. Kažkas vaikšta. Dar vienas prigautas. Tikrai kažkuris bus judantis. Širdis kalatojas. Vaizdžiai išbėgo to. Aš pasiemu skėtį, čia bus mano gynyba. Kas yra tai? Ja, radom kolos. Reikia pasistiprinti. Radom lazdelę ir raštelį prie jos. Prašau, kad čia tik tai būtų pabaiga. Sekit paskui ją. O, jinai čia. Čia reikia eiti tokio siaurumo koridorių, kad aš čia netelpu. Reikia eiti šonu. Ne, čia yra tokio mažumo koridorius, kad man klaustrofobija. O, jau radom, ką reikia. Tai, aš imu šitą ir mes nešam kudašius čia. Jis ten stovi tiesiog. Ten kažkas iš galo, ten kažkas dar buvo. Šitų laiptų dar nebandėm, varam žemyn. Stop juostos, nu sorry, bet... Ne. Varam, viskas. We out, baby! Yes. Grįžtam namo po iššūkių. Baby.